Atspėk, Juozai, apie ką aš dabar galvoju? Nu, manau, kad tu galvoji apie tai, kad labai gerai, jog tu esi moteris, o ne vyras, ir dėl to tau nereikia kasdieną skustis barzdos, kaip mano. Supratau, gal galėčiau tave pakviesti į Seimo kavinę taurį šampano? Irena, ir kaip tau negėda šitaip melžti vyrus vidury Seimo salės, tu sąžinės nors kiek turi ar ne? Žiūrėk, kas prabilo, tu savo žiūrėk ir netikėk, kur ne tavo žemė, sėdi sau, tai sėdėk ir smirdėk. Atneškit man čerkelę degtinės! Vytautai, negi darbo metu gersit. Aš negersiu! Pasistatysiu, o po darbo išgersiu! Atnešk stiklinytę! Kartu išgersim, o po to gal padainuosim. Vytautai, ką ten organizuojat? Nieko, tik paprašiau mineralinio. Aš nežinau kaip kiti, bet aš per šventės stengiuosi pabėgti iš namų, pasprukt kuo toliau, kad galėčiau susitikti su draugais, pabendrauti, pakalbėti, gal ir čerkelį išgerti. Aš nesuprantu, kaip tokią švenčių dieną galima sėdėti namuose. Ateisiu vakare pas tave. Gal jau einam į tusovkę, šviesos dega. Neskubėk, Algirdai. Paskui pavėluosim, ateisim ant išėdų, nei pavalgyt, nei išgert normaliai. Labas, skaniejasai. Nu ko čia šypsaisi? Dar neišmokai lietuviškai, a? Šimtas zuikių susirinko, visas arsenalas linko. Pakalbėję, pasitarę, jie po butelį padarė. Su artėjančiom kalėdom, mėly sabutilnikai. Algirdai, neįsipjauk į pirštą. Nekomandavo, patėteik ir papjaustyk. O galima paragauti? Prašom, imk šitą papuvusį, bus minkštesnis. Valgykit obolius. Ir čiaubuliai. Įgalioju Algirdą Sysą, kad jis šią nuostabią puokštę gėlių įteiktų be tabų laidos vedėjai Ramunei. Ramunei Kurienei? Ramunei Kurienei. Ilgiausių metų be tabų. Ilgiausių metų.